vėl apie Maiklą Setoną skrendantį aplink pasaulį jokios žinios. Šaunus vyras tas Maiklas Setonas. Jo lėktuvas amfibija nuostabus išradimas. Gaila, jeigu jis įsikraustytų pas savo prosenelis. Vieną pasaulį. Nors žinoma, vilčių dar yra. Gal jis nusileido kokio nors Ramiojo vandenino saloj? Mūsų vidaus reikalų ministrui atrodo labai liesta. Vargšelis, jam rūpesčių per akis. Ne iš gero ieško paramos, neįtikimiausiose vietose. Matyt, vakar dar mūsų nerado. Na, poro, tai didelė garbė. Jūs taip manote, mano draugė? Nagi jis gražiausiais žodžiais kalba apie jūsų gabumus. Jo teisybė. Na taip, meldžia imtis šito reikalo, prašo asmeniškos jūsų paslaugos. Taip, brangusis Hastingsai, jums nėra ko visą tai man kartoti, aš laišką taip pat perskaičiau. Kaip gaila, pradingo mūsų atostogos. O, ne, kalmėvų, apie tai negali būti nė kalbos. Juk ministras rašo, kad reikalas labai skubus. Gal ir skubus, o gal ir ne. Tie politikai greit puola į paniką. Mums jau laikas ruoštis. Pirmas ekspresas išėjo 12 valandą, antras bus už poros valandų. Nusiraminkite, Hastingsai. Jau pažvelkite, kokia gamta. Mes nevažiuosime į Londoną nei šiandien, nei rytoj. Na, betgi iškvietimas. Manęs neliečia. Aš netarnauju Anglijos policijai. Jokiomis bylomis neužsiimu, aš žuvęs žmogus Hastingsai. Betgi tai netiesa, poro. Ištikimas draugė. Taip, mano smegenys dirba kaip ir anksčiau. Logika, metodai, viskas kaip buvę. Bet jeigu jau kartą atsistatydinu, tai ir nebegrįšiu. Aš ne teatro žvaigždė, kuri 10 kartų atsisveikina su publika. Sakau apie jokią pavyzdį. Tegul jaunimas pabando jėgas, gal ir jiems kas doro išeis. Aš to abejoju, bet visko gali būti. Šiaip ar taip jie tikrai susidoros su to primityviu ir nuobodžiu ministro reikaliu. Na taip, bet kokia garbė, poro. Aš pakilau virš jos. Herkiulis Poro išnarplio savo paskutinę bylą. Nesuprantu, kaip jūs nebijote. Toks kategoriškas pareiškimas gali supykinti net dievus. Dar negimė žmogus, kuris palenktų Poro valią. Na, taip jau ir ne. Jūsų teisybė. Gal ir nedėrėtų taip svaidytis tokiais žodžiais. Ak, mafa. Jeigu kulka pataikytų į sieną ties mano pakaušiu, aš neatsižadu ieškoti kaltininko, aš juk žmogus. Oi. Hastingsai, gal man vis tik padėtum. Ačiū labai. O jūs, mademoiselle, iš kitos pusės, man labai nejauku prašyti, bet, žinot, tą koją labai skauda. Gal man pakviesti gydytoją? Kuriems galams? Ašgi sakiau, čia niekai. Patemptas sąnarys, va, jau beveik praėjo. Mademoiselle, aš jums be galo dėkingas. Jūs tokia maloni. Prašom sėstis. Gal ir nieko baisaus, bet vis dėlto reikėtų kreiptis į gydytoją. Mademoiselle, tai iš tikrųjų menkninkis. Malonių jūsų draugės skausmas jau baigė praeiti. Tai gerai. Gal išgertumėt kokteilį, būtų pats metas. Ačiū. Su malonumu. Atleiskite už nekuklumą. Jūs čia atostogaujate? Taip. Ir gyvenat šitame viešbutyje? Ne. Savo namuose. Pačiame miestelio pakrašty. Todėl visi ir vadina Endhausu. Ne namas, o tikras laužas. Rodo, stipriau pūsteltum ir subirėtų. Bet man jis labai patinka. Įsivaizduokit, Hastingsai, tas namas pakraštyje, kuris mus taip sužavėjo, priklauso mademoiselle? Nejaugi. Jūs paskutinė senos giminės palikuonė.
Netokia sena ta mūsų giminė, nors Bakliai čia gyvena jau 200 ar 300 metų. Prieš 3 metus mirė mano brolis ir dabar aš iš tiesų likau paskutinė. Liūdna. Jūs ten viena gyvenat? Tiek aš ten ir te gyvenu, aš kai čia atvažiuoju, su manimi pilnas smagių draugų. Labai modernu. O aš jūs įsivaizdavau vieną, niūriame paslaptingame name, persekėjama giminės prakeikimo. Kaip įdomu. Jūsų turbūt labai laki vaizduotė. Oi, visi. Ne, niekas manęs nepersekioja, nors jeigu ir apsigyveno mūsų namuose koks nors vaiduoklis, tai jis tikriausiai gera širdis, todėl kad per paskutinės 3 dienas aš 3 kartus per plauką vos išvengiau mirties, tarsi būčiau užkerėta. Išvengėte mirties? Įdomu. Nieko įdomaus, gryni atsitiktinumai. Rudenį jos visada braunasi į patalpas. Bitės ir vapsvos, jos jūs erzina. Gal kada į gėlį? Ne, paprasčiausiai nemėgstu, kai man sukiojasi apie veidą. A bee in one's bonnet. Bitės skrybelaitė. Jūsų anglų posakis. Mūsų. Prašau. O aš kaip tik ir jau čia išgerti kokteilį. Maniškai tikriausiai pasigedo manęs. O, ko tik neduočiau už gero, tiršto šokolado puoduką. Paro. Bet Anglijoje jo negeria. Užtat čia yra savų malonių papročių. Kaip gražiai jaunos merginos nusiema ir užsideda skrybelaites. Taip grakščiai, taip žavingai. Nesuprantu. O kaipgi kitaip? Nesuprantate, todėl kad esat jauna? Labai jauna. O mano akims paprasčiausiai aukšta dailį šukuosi dar skrybelaitė, prisegta daugybės smeigtukų. Bet juk tai baisiai nepatogu. Na, žinoma. O dabar mes štai kaip darom. O, taip, daug protingiau ir žaliau. Aš taip ir žinojau, kad jie manęs pasiges. Нике, кричу, vaikeli! Fredi pašėlusiai nori išgert. Einu! Dėkuoju už kokteilį. Tikiuosi, koja nebeskauda. Vadinasi, šitas yra vienas Madmozelės draugų. Ką galėtumėte apie jį pasakyti, Hastingsai? Ar pavadintumėte jį šaunių vaikinų? Man atrodo labai simpatiškas jaunuolis. Įdomu. Minutėlę. Aš tuštų nunešiu jaunąją lėdį skrybelaitę. Luktelkit, man įdomu. Ne jau. Mes gražinsime skrybelaitę, tik tai vėliau. Nunešime į Endhausą ir turėsime progos dar kartą pamatyti nuostabią Nikę. Brangusis poro, ar jūs tik tai neįsimylėjot, a? Bet iš tikrųjų, kodėl jums taip parūpo šitą jaunoji lėdį? Klystate, mano mėly. Ledi gal irgi parūpo, bet jos skrybelaitė kur kas labiau. Taip, taip, Hastingsai, būtent skrybelaitė. Nesuspėjote suvokti, kodėl? Gerai apžiūrėkite. Skrybelaitė kaip skrybelaitė. Daugelis jaunų moterų dėvi tokias. Tokių jos nedėvi. Gražus fasonas, švelnus fetras. Aš neprašau apibūdinti. Nagi žiūrėkite. Vapsva skrybelaitėje, skylutė skrybelaitėje. Na, poro, argi vapsva gali padaryti tokią skylutę skrybelaitėje? Taigi, Hastingsai, koks įžvalgumas? Negalėtų. O kulka galėtų, man šer. Kulka? Na taip. Štai šitokia. Kulka, monami, štai kas nukrito terasoje mūsų bešnekant, kai Madmozelė ėjo pro fontaną.
Vadinasi. Vadinasi, dar colis ir šitas skylutė būtų neskrybelaitėjo galvoje. Bet nevykėlis žudikas padarė nedovanotiną klaidą, iššaudamas į savo auką per tuziną žingsnių nuo Herkiulio Poro. Dabar jums aišku, kodėl mes turime nusigauti Enhausą ir artimiau susipažinti su Nike. Per 3 dienas 3 kartus tik per plauką išvengta mirties. Tai jo žodžiai. Dėsti negalime, Hastingsai. Pavojus didžiulis. Taip arti viešbučių. Kaip mes negirdėjom šūvio? Mano draugė. Iš pradžių jūs skundėtės triukšmu, o paskui jo net nepastebėdavot. Juk visą rytą įlankoje plaukėjo motorinės valtis. Kai tokia valtis skrieja arti, galima šaudyti iš kulkosvaidžių ir tai nebus gerai. Na taip, bet šaudyti taip arti viešbučių gali tik beprotis. Labą dieną. Sveiki, gyvi. Gal ten? Ko tamstos ieškote? Mes norėtume matyti Miss Buckley. Miss Buckley dar negrįžo. Tai nieko. Mes palauksime. Mums paskirtas pasimatymas. Elena, atneškite ledų. Mirštu iš smalsumo. Gal aš kaip tik ta herojė, kurios jūs ieškote savo filmui. Jūs atrodėte taip iškilmingai, kad aš nieko kitą ir negalėjau pagalvoti. Laukiu puikaus pasiūlymo. Dėja, mademoiselle. Na tai gerai. Šito aš jums ir linkiu, kad viskas būtų gerai. Ar kas nors atsitiko? Taip. Štai. Žinote, kas tai yra? Žinoma, žinau. Kulka. Taip, tikra. Mademoiselle, šį rytą ne vapsvau, ši kulka jums praskrido pro veidą. Jūs norite pasakyti, kad koks nors idiotas šaudo viešbučio parke? Turbūt. Kągi, vadinasi, aš iš tiesų užkerėta. Vadinasi, tai jau 4. kartas. Taip, jau 4. Ir aš labai norėčiau sužinoti apie anuos 3 atsitiktinumus. Aš noriu įsitikinti, kad tai buvo atsitiktinumai. O viešpatie, na žinoma, kasgi kita. Mademoiselle, sukaupkite visas jėgas, jūsų laukia didelis sukrėtimas. Kažkas kėsinasi į jūsų gyvybę. Nuostabi idėja. Mielasis ponia, kasgi galėtų į mane kėsintis? Jūs papasakosite apie tos atsitiktinumus? Kodėlgi ne? Būtinai. Bet nieko įdomus, paprasčiausios nesąmonės. Prie mano lovos kabo didelis paveikslas. Jis naktį nukrito. Visiškai atsitiktinai išgirdusi trinktelėjus laukų jas duris, aš išbėgau jų užrakinti ir šitaip likau gyva. Tai pirmas atsitiktinumas. Tęskite, antras. Antras visiškai kitoks.
Į tvenkinį veda takelis stačių šlaitų. Juo aš visada einu maudytis. Ir štai viršuje atskilo uola ir per plauką nuriedėjo žemyn pro mane. Tai antras atsitiktinumas. O trečias tai visiškai kitoks. Kažkas atsitiko, mašinos stabdžio, nežinau kas. Todėl, kad neįdėmiai klausiausi, kai vairuotojas aiškino. Šiaip ar taip, jeigu būčiau išvažiavusi pro vartus ir leidusis pakalnėn žemyn, tai būčiau atsitrenkusi į rotušę ir iš manęs būtų likusi košė. Bet kaip paprastai kažką pamiršau, apsisukau ir atsitrenkiau tik į gyvatvorę. Kur laikote mašiną? Daržinėje napus namo. Į užrakinamą? Ne, Dieve žino mane. Ir kiekvienas, kas tik nori, gali nueiti ir krapštyti mašiną. Taip. Bet juk tai kvaila. Ne, tai ne kvaila. Jūs dar nesuvokėt. Jums grėsia pavojus. Rimtas pavojus. Tai jums aš sakau, aš. Jūs žinot, kas aš toks? Kas? Aš Herkiulis Poro. Jūs girdėjot mano pavardę? Ne. Štai mano draugas galėtų jums pasakyti. Mademoiselle, Herkiulis Poro tai didelis seklys. Na, istorija? Vadinasi, jūs galvojate, kad kas nors nori mane nudėti? Kaip įdomu. Velniai griebtų. Ar jūs mokat kalbėti rimtai? Būtų labai linksma, jeigu dabar gulėtumėt prie fontano su dailės skylute, tik neskribelaitėje galvoje. Tada gal nebesijuoktumėt, ha? Mesjė Poro, jūs labai geras. Jūs esate Ir taip velniškai toliau, užsispyrę. bet nuo to ir vardą gavau. Visi sakė, kad mano senelis velniui pardavė sielą. Jį čia taip visi ir vadindavo senuoju Niku. Atseit senuoju velniu. Aš jį dievinau. Mūdu niekada nesiskirdavom. Jį taip ir vadindavo senuoju Niku, o mane jaunąja Nike. O tikras mano vardas Magdala. O, labai retas vardas. Tai mūsų šeimininis vardas Bakli giminė jų 9 galybės. Štai ten dar viena. Tai jūsų senelis. Taip. Įspūdingas portretas, tiesa. Džimas Lazaras prašė, kad aš jam jį parduočiau, aš jokių būdų nesutikau. Aš dievinu seną Niką. Aha. Grįžkim prie to, nuo ko pradėjom. Šiandieną jūs šovė iš Mauzerio. Mauzerio? Taip. Ar iš jūsų kas nors turi Mauzerį? Aš pati turiu. Jūs? Taip. Tėvo jis parsivežė po karo. Nuo to laiko visur mėtosi. Man atrodo, aš dar vakar mačiau jį stalčiuje. Jo čia nėra. Keista. Prisimenate Hastingsai? Kartą aš prasitariau apie vieną idėją. Pasirodo, aš teisingai galvojau. Tarkim, mademoiselle rasta negyva parke. Ji ten gali išgulėti kelias valandas, to keliu mažai kas vaikšto, o šalia iškritęs iš rankos guli jos pačios revolveris. Nėra abejonių. Geroji madame Elena būtų ją atpažinusi. Ir prasidėtų visokie spėliojimai. Gal pervargimas, gal nemiga. Taip. Esu mirtinai nuvargusi, man visi sako, kad aš esu labai nervinga ir tada jie prisimintų. Ir patvirtintų, kad tai savižudybė. Paaiškėtų, kad ant revolverio niekieno nors kito mademoiselės pirštų antspaudai. Viskas būtų labai paprasta ir įtikinama. Labai linksma. 4 kartus pasisekė, o 5 gali nemeluoti. Na kągi, pasakykit, kad falka su guminiais ratais. Mes, mano draugas ir aš, čia ir atėjom, kad jūs apsaugotume nuo šito. Dėkuoju, mesjė. Iš pradžių įprastinis klausimas. Jūs turit priešų? Atrodo, neturiu. Antras klausimas kaip detektyviniam filme. Kam būtų naudos iš jūsų mirties? Supratimo neturiu. Štai todėl man visą tai ir atrodo juokinga. Išskyrus šitą sugriuvusią daržinę, kurios kiekvienas jau statyta. Ką, namas užstatytas? Taip. Turėjau statyti. Prieš 6 metus mirė mano senelis. Po to brolis. 2 laidotuvės jos mane ir sugniuždė. O jūsų tėvas? Tėvas grįžo iš karo invalidas. Susirgo plaučių uždegimu ir mirė.
Motina mirė, kai aš dar buvau kūdikis. Nuo pat vaikystės gyvenu čia su seneliu. O kas dabar jūsų artimiausias giminaitis? Čarlis. Čarlis Vaizas, jis čia vietinis advokatas. Ir jis tvarko jūsų reikalus. Na, kokie ten reikalai. Nors tiesą pasakęs, jis man patarė užstatyti namą ir išnuomoti fligelį. Aš kaip tik norėjau apie jį pasiteirauti. Vadinasi, fligelį išnuomojate, taip? Taip. Vieniems australiečiams, pavardė Kroftai. Labai nuoširdūs, mėly, simpatiški žmonės ir taip toliau. Seniai čia? Koks pusmetis? Aišku. O be to pusbrolio neturi daugiau giminių. Turiu labai tolimi giminaičiai Yorkshire, taip pat Bakliai. Ir daugiau nieko. Ne. Jūs labai vieniša. Vieniša? Man net į galvą netėjo. Ką? Juk aš čia beveik nebūnu. Daugiausia Londone. Ir iš giminių jokios naudos, tik tai visur kišasi, lenda. Ne, vienai daug linksmiau. Tarp kitko, pirmadienį ruošiu vakarienę. Regata prasideda. O, pirmadienį. Taip. O šiandien šeštadienis. O kas jūsų draugai? Na, pavyzdžiui, tie, su kuriais šiandien pusryčiavot. Na, Fredi Raista šviesiaplaukė. Yra artimiausia mano draugė, tik nekoks jos gyvenimas. Ištekėjo už galvijo. Vyras girtuoklis, narkomanas. Žodžių, trūksta jo bjaurumui nusakyti. Po poros metų Fredi jį paliko ir nuo to laiko blaškos. Ir aš meldžiu Dievą, kad jinai gautų ištoką ir ištekėtų už Džimo Lazaro. Lazaras. Paveikslų prekiaudas Bond Streete. Taip. Jis vienturtis sūnus. Labai turtingas. Ir dievina Fredi ir jie visą laiką drauge. Iki savaitgalio pabus viešbutyje, o pirmadienį atvažiuos pas mane. O Mrs. Rice vyras kaip? Kaip, tas galvijas, apie jį čia niekas nieko nežino. Ir Fredė labai keblioj padėty. Kaip įsituoksi su vyru, jeigu nežinai, kur jis? O kitas jūsų draugas, šaunusis kapitonas Challengeris? Džordžas? O, aš jį pažįstu nuo gimimo. Na, gal kokius 5 metus. Šaunus vyras. Ir jis jums peršasi? Retkarčiais. Išaušus rytui arba išgėręs porą taurių portveino. Bet jūsų širdis nepalenkiama, ar ne? Ai, na, kas iš to, jeigu mes susituoksime? Abudu pliki kaip tilvikai. Ar jūs turi draugę, kurią galėtumėt pasikliauti? Fredi, O be Fredės? turbūt turiu. O kam? Norėčiau, kad ją pasikviestumėt. Nedelsdama. O, gal magė? Ją turbūt prisiprašyčiau. Kas ta magė? Mano pusėserė iš Yorkshiro. Jų labai didelė šeima, tėvas pastorius. Ir aš magę labai dažnai kviečiu pas save vasaroti. Nors tiesą pasakius, iš magės mažą džiaugsmą. Jinai tikra šventuolė. Ir aš norėjau šią vasarą jos išvengti. Jokių būdų. Jūsų draugė tokia, kokios reikia. Na kągi, tuomet aš jai telegrafuosiu. Tik tiesą sakant, aš nesuprantu, ką jie čia turėtų veikti. Galėtumėte tai padaryti, kad jinai miegotų jūsų kambarį? Na žinoma, manau, kad galiu. Ir jai netrodytų keista. Keista. Magė visiškai nemasto. Tik su krikščionišku atsidavimu ir pasiaukojimu viską nuolankiai vykdo. Na gerai, aš jai telegrafuosiu, kad jį pirmadienį atvažiuotų. O kodėl ne rytoj? Kaip sekmadienio traukiniu, magė pagalvos, kad aš mirštu. Jokių būdų. Aš jai parašysiu, kad atvažiuotų pirmadienį. O jūs jai papasakosite, kad virš manęs pakybo likimo pirštas. A? Vis juokaujat. Jūsų drąsa mane džiugina. Na taip nors prasiblaškai. Skaitėt? Vietinis Herald. Perverčiau. Jie čia kiekvieną savaitę spausdina potvinių prognozę, tai ir pasižiūrėjau. Aišku. Tarp kitko, jūs testamentą kada nors rašėt? Rašiau. Prieš pat savo op. Prieš op? Taip. Prieš operaciją. Apendicito. Kažkas pasakė, kad turiu parašyti testamentą. Aš ir parašiau ir tada pasijutau labai svarbus asmuo. Ir kam palikot turtą? Endhausą paskiriau Čarliui. O visą kitą Fredi. Na tik nekiek to viso kito. Aišku. Dabar aš einu.
Saugokitės. Ko? Galvą turit? Čia yra visa bėda, kad nežinia, ko saugotės. Tik nenusiminkit. Po kelių dienų aš žinosiu tiesą. Au revoir. O iki tol saugotis nuodų, bombų, šūvių, avarijų ir strėlių pamirkytų paslaptingose Pietų Amerikos indėnų nuoduose? Jūs juokaujate, mademoiselle. Reikalas nepaprastai rimtas. Iki pasimatymo. Poro, kodėl jūs privertėte Mrs. Buckley paskviesti savo pusseserę? Pagalvokit, nors truputį pasukit galvą. Kokioje mes atsidūrėm padėtį? Susiekti žudiką po nusikaltimo labai paprasta. Ne žudikas, taip sakant, jau paliko savo parašą, o šiuo atveju nusikaltimas dar neįvykdytas. Mesgi net nenorim, kad jis įvyktų. Žinom. Kas mums dabar visų svarbiausia? Išsaugoti Nikę. O tai nelengva. Mes negalime sekretariai iš paskos arba nusamdyti policininką. Nepasiliksime ir jaunos ledi miegamajame per naktį. Na ką jūs, Poro? Bet kai ką mes galim padaryti? Tai pirma, perspėti Nikę. Ir antra, apgyvendinti šalios visiškai bešališką liudininką. Šitas kliūtis įveikti sugebės tik labai protingas žmogus. Man negaliu. Kažkas neramu, velniai žino, kas čia darosi. Neturiu vietos. Na, Poro, jūs mane gąsdinat, brangusis. Aš pats įsigandęs. Jūs prisimenate laikraštį svetainėje? Taip. Žinote, ties kuria vieta jisai buvo surinktas? Na, per vidurį. Ties nedidelė žinute. Mažestiko viešbutė tarp kitų svečių apsistojo mesija Herculis Poirot ir kapitonas Hastingsas. Vadinasi? Vadinasi, kažkas skaitė šį skyrelį. Jie žino mano pavardę, kas nežino. Na, Mrs. Buckley nežinojo. Nėra ko paisyti tas vėjavaikės. Rimtas žmogus, nusikaltėlis žino. Rytoj su jums baimė, susimastys, pradės uždavinėti savo klausimus. 3 kartus jam pasikėsinus į mademoiselės gyvybę, netoliese apsistojo Herculis Poirot. Sutapimas, paklausėte? Ir įsigas, kad nesutapimas. O ką tada darys? Na, liausis kėsinėsis, ims mėtyti pėdsakus. Galbūt taip. Arba atvirkščiai. Jeigu jis iš tiesų drąsus, veiks nedelsdamas. Aš dar nespėsiu apklausinėti, o jis pykšt ir mademoiselė negyva. Šitaip elgtųsi akiplėša. Na, klausykit, o kodėl jūs galvojat, kad ne Mrs. Buckley perskaitė šitą žinutę? Ne Miss Buckley ją skaitė. Man pasakius savo pavardę, jinai net nemirktelė. Jai nebuvo girdėta. Kaip negerai, kad rytoj sekmadienis. Su misteriu Vaizu mes galėsime pasimatyti tik pirmadienio rytą. Na, kodėl jūs galite jį aplankyti ir savo namuose? Taip, bet to daryti aš kaip tik nenorėčiau. Kodėl? Vienas paprasčiausias klausimėlis mums daug ką paaiškintų. Pavyzdžiui, jeigu misteris Vaizas šiandieną 1:30 buvo savo kontoroje, vadinasi viešbučio parke šaudė ne jis. Klausykite, mesjė Poirot, o jums netrodo, kad mes galėtume įsiaiškinti alibi visų šitų 3, kurie pusryčiavo su Mrs. Buckley? Federika, Challengeris ir Lazaras? Taip. Su šitai sunkiau? Kodėl? Kiekvienas iš jų galėjo trumpam atsiskirti nuo kompanijos, iššauti ir sugrįžti. Tačiau kol kas, manami, mes nežinom, kiek asmenų dalyvauja mūsų dramoje. Taip. Man rodos, Miss Buckley žino daugiau negu pasakoja. Tai ką, jūs manot, kad ji kažką nuo mūsų nuslėpė? Taip. Einam. Kur? Į paštą. Ir jeigu dar nepavėlavom, išsiųsim telegramą. Kokią telegramą, Poirot? Velniai griebtų, jokios prošvaistės. Apie pasikėsinimus Miss Buckley papasakojo, žinoma viską, ką žinojo. Tačiau čia yra dar kažkas, kas jos nuomonė neturi nieko bendro. Kur čia šuo pakastas, va? Na, sužinosite. Jeigu nebus per vėlu. Patraukli velniūkštis. Visai kitokia negu jos draugė. Nepaprastai graži. Kas, ar mūsų Nikė? Ne, nori. Kas joje slypi? Gėris, blogis, ar tik šiaip yra nelaiminga? Kas pasakys, įmyslė? O gal tik tuščia vieta?
Viena, aišku, mano draugė, tai karšta moteris. Ką jūs turite galvoj, poro? Anksčiau ar vėliau sužinosite, tik priminkite man. Būtinai. Galima? Prašom. Ar leisite? Norėčiau truputį pasikalbėti su jumis, kol draugė šoka. Prašau. Nežinau, ar jinai jums pasakojo. Jeigu ne, tai aš pasakysiu. Šiandien buvo pasikėsinta į mademoiselės gyvybę. Taip, parke. Negali būti. Taip, šio viešbučio parke kažkas šovė į mademoiselę. Ar Nikė jums pati tai pasako? Ne, pats mačiau savo akimis. Štai kulka. Vadinasi. Pati matote, tai ne fantazija. Ir ne vien tai. Paskutinėmis dienomis atsitiko labai keistų dalykų. Gal girdėjote? O gal nespėjote, juk jūs tik vakar grįžot. Taip, vakar. O prieš tai, rodos, viešėjote pas draugus, tai vis tokia? Taip. Įdomu, ko pavardėte jūsų draugai? Kodėl aš apie tai turėčiau jums pasakoti? Labai atsiprašau, madam. Koks aš netaktiškas. Matot, aš irgi turiu draugų tėvis tokia. Pamaniau, gal kartais buvot juos susitikusi? Tai Bakenenai. Netokių neatsimenu. Verčiau grįžkim prie Nikės. Kas jie šovė? Kad mes žinome. Kodėl? Dar ir aš nežinau. Neišaiškinau. Bet sužinosiu, būtinai sužinosiu. Mat, aš esu seklys. Garsus seklys. Mano pavardė Herkiulis Poro. Labai girdėta pavardė. Labai garsi. Madam, labai maloni. Ko jūs iš manęs norėtumėte? Prašyčiau saugoti savo draugę. Gerai. Tik tiek. Atleiskit. Puaro, ar jūs ne per anksti atskleidėt savo kortas? Nieko neveiksi, mano myli. Bet vienas dalykas jau paaiškėjo. Madam Raistė vis tokia nebuvo. O kur ji buvo, dar sužinosime. Sugrįžo Lazaras. O, tas tipas nekvailas. Ats jeigu žinočiau. Ką tokio? Tai, kas sužinosi pirmadienį. Nesuprantu. Ko mes einam į Andrausą, juk Nikė, Fredė ir Lazaras išvažiavo automobiliu. Puiku, padarysim nedidelį eksperimentą. Kelias juk laisvas. Kam laisvas? Pamatysit. Matot, kaip tai paprasta.
Niekas nematė mūsų einant, niekas nematys išeinant. Be jokios rizikos galim daryti, ką norim. Nu, tarkim, kas nors ir buvo kieme ir mus matė. Mes turim kuo puikiausią pasiteisinimą. Visi žino, kad esam šeimininkės draugai. Vadinasi, jūs manote, kad čia darbavosi kas nors iš saviškių? Būtent. Neklajojančio bepročio, o artimo šiems namams žmogaus darbas. O kas ten? Sakykit, po velnių, ką jūs čia veikėt? O, mesė Kroftas, jeigu neapsirinko. Neapsiriko, tačiau... Erkiulis Poro jūsų paslaugoms. Tai šitas garsus seklys. Esu skaitęs apie jūs. Laikrašties ant Lu Herald. Kur? A, ne, dar ten Australijoje. Sakykit, jūs prancūzas, taip? Belgas. Bet tai nesvarbu. Mano draugas, kapitonas Hastingsas. Labai malonu. Bet sakykit, ką jūs čia veikėt, ar atsitiko kas nors? Sunku pasakyti. Matot, aš atnešiau mažą į Miss Buckley truputėlį daržovių. Jau norėjau išeiti, staiga girdžiu žingsniai. Sakau, pažiūrėsiu, gal kokie plėšikai ar kas, ir matau, ateina dviese. Sakau, gal kas negerai? Matau jūs, garsi žibybė. Tai kasgi atsitiko? Paprastas dalykas. Neseniai naktį Madmuzelė nejokais įsigando. Nukrito paveikslas, kabantis virš jos lovos. Gal jį pasakojo? Taip. Per plauką liko gyva. Pažadėjau atnešti grandinėlę. Sakėsi, kad ryte išvažiuosinti, bet aš galėsiu užeiti ir išmatuoti. Volia, viskas paprasta. Ir viskas. Taip. Jūs bereikalų įsigandot. Mūdu su draugu Romos piliečiai. Sakykit, ar ne jūs aš vakar mačiau? Taip, taip. Jūs triusėte sodė ir su mumis pasisveikino. Nu. Taigi, vadinasi, jūs tas garsusis seklys mesjė Erkiulis Poro. Mesjė, ar labai jūs skubat? Sakau, gal užeitumėt pas mane išgert australiečių papročių, rytmečio arbatos. Mano žmona labai apsidžiaugta. Jis skaito visus straipsnius, kurie tik parašyti apie jūs. Mesjė. Mesjė Kroftai, jūs labai malonus. Bet gal kitą kartą. Hastingsai, jūs tiksliai išmetavo, taip? Taip, žinoma. Mes turime. Au revoir. Leisk, mylė, tave supažindint su žymiausiu, garsiausiu visame pasaulyje sekliu mesjė Erkiuliu Poro. Nerandu žodžių išreikšti džiaugsmui. Aš turbūt perskaičiau viską, kas apie jūs ar parašyta. Kai susižalojau nugarą, aš perskaičiau visus kriminalinius romanus. Matot, mesjė Poro, aš patekau į geležinkelio katastrofą. Už ką likimas mane taip nuskriaudė. Gydytojai liepė gulėti ir laukti ir gulėti kažkas nugarkauliu atsitiko. Kokia nelaimė. Taip. Nieko nepadarysi. Likimas. Mes pusę pasaulio apkeliavom, kol patekom čia. Tylu, ramu, nuošalu. Tarnaitės mes nelaikom. Vertas. Ir virėjai, ir kambarinė, ir sode pasikrapšto. Ilgam čia mesjė Poro. Norėjau truputį pailsėt, madam. Prisimint, kažkur skaičiau, kad jūs jau visiškai nebedirbat visam laikui, pasitraukėt poilsį. Ak, madam, negalima tikėti tuo, ką rašo laikraščiai. Teisybė, tai jūs dar tebedirbat. Taip, kaip pasitaiko kas nors įdomaus. O dabar ne dėl darbo atvažiavot. Gal tik dėl akių? Sakot, atostogaujas. Bertai, kaip galima užduoti tokius klausimus? Mesjė Poro,
Mums tokia didelė garbė, kad su jumis susipažinom. Tokia didelė. O dėl to paveikslo iš tikrųjų labai nemalonu. O, taip, taip. Būtų užmušęs vargšę mergaitę. Ji kaip gyvas sidabras, kai čia parvažiuoja visi namai atgyja. O tas jos pusbrolis, Čarlis Vaisas, niekada neprikalbins jos apsigyventi visam laikui. Niekada greičiau jau... Aš nežinau, jau kas. Milė. Taip. Nelėšų. Turbūt Čarlis Vaisas įsimylėjęs Miss Buckley. Jis visai galva pametęs, bet ji netekės už provincijos advokato. Jis tikras tobrys. Misjė Purol. Bet man dėl Nikės labai ir labai neramu. Taip, man... Taip, ji paskutiniu metu kažkokia nusiminus, lyg kažkas jas legėt. Ar taip, Bertai? Milė, kam apie tai kalbėjai? Gal Misjė Poro būtų įdomu pažiūrėti nuotraukų iš Australijos. Prašom mus aplankyti. Labai ačiū. Mes su Hastingsu būtinai jūs aplankysim. Mes lauksime, Misjė Purol. Na štai, tikiuosi jūs patenkintas. Mademoiselle, mes visada patenkinti jūs matydami. Atvažiuoju šiandieną 5:20. Magija. Mano sargas ir globėjas. Bet jūs apsirikote, Mesjė Poro? Magės galva visiškai nedirba. Fredi, 100 kartų greičiau susektų žudiką. O apie Lazarą ir kalbos nėra. Jo dar niekam nepavyko apgauti. O kapitonas Challengeris? Ką? Džordžas! Jis toliau savo nosies nemato. Nors tiesa, jeigu pamatytų, tai jau nedovanotų. Atverstom kortom Džordžas nepamainamas. O, beje, aš įleidau tą žmogų, apie kurį jūs parašėte savo raštelyje. Ką? Tai baisiai paslaptingai, iš čia rengs magnetofoną ar dar ką nors panašaus? Ne, jokių techninių įrengimų. Man įdomu, ką tas žmogus pasakys apie vieną daiktelį. Na tai tegu savo. Visą tai labai labai smagu. Tikrai? Kas smagumas. Aš bijau. Klaikiausiai bijau. O galvojau, kad esu drąsi. Drąsi ir esate, mon enfant. Mudu su Hastingsu neatsigėrim jūsų drąsą. Patikėkit. Ne, aš bailė, paprasčiausia bailė. Baisiausia tas laukimas. Vis lauki, kas dar atsitiks ir kaip. O svarbiausia, kada. O dar... Ką jūs turit galvoj? Nieko, per daug kokteilių, per daug cigarečių. Mano būklė dabar turbūt juokinga. Jūs kažką slepit? Ne. Kas atsitiko? Nieko. Jūs man kažko nepasakėte. Viską iki menkiausios smulkmenos. Apie atsitiktinumus, pasikėsinimus, viską. O ką dar reikėtų? Kas darosi jūsų širdyje? Apie savo gyvenimą. Na, o kasgi apie tai pasako? Aha, vadinasi, mano teisybė. Svetima paslaptis. Ne, Mesjė Poro, aš jums viską, kuo smulkiausiai papasakojau apie tuos idiotiškus nuotykius. Svarbiausia, aš kraustausi iš proto, nes nesuprantu, kas tai galėtų būti. Svarbiausia, ašgi nekvailė ir suprantu, jeigu tai neatsitiktinumai. Vadinasi, kažkas turėtų tai padaryti iš artimų, labai gerai mane pažįstančių. Baisiausia, kad aš neturiu supratimo, kas tai galėtų būti. Man atrodo... Jūs žinote, koks mano senas slaptas noras. Aš labai myliu Endhausą. Aš seniai svajoju jame pastatyti kokį nors spektaklį. Namas kupinas dramatiškos nuotaikos. Aš jame matau vaidinant įvairiausias pjeses. Ir dabar čia tarsi ruošiama drama. O aš ne jos režisierė, o veikėja. Galbūt herojė mirštanti pirmame veiksme. Bozelė, kasgi čia dabar? Šitaip nedėra. Čiagi jau isterija.
Jums Fredė pasakė, kad aš isterikė. Ne visada klausykite jo žodžių. Ji pati kartais būna kaip nesava. Beje, šiandien fejerverkas, pietus 8 valandą, fejerverkas 9:30, iš mano sodo jis kuo puikiausiai bus matyti. Aš sužavėtas iš anksto. Žinoma, kviečiu abu. Labai dėkingi, mademoiselle. Vakaronė kuo puikiausiai pataiso nuotaiką. O, vremfan. Jūs kažkur susiruošėt? Mano mini. Juk mūsų turime aplankyti advokatą. Dabar man viskas aišku. Kaip nebus aišku tokio šviesaus proto žmogų kaip jūs? Prašau. Esu be galo dėkingas už konsultaciją. Vadinasi, šio kontrakto aš galiu nepasirašyti. Matote, svetim šalių teismo reikalai ir pasakymai sunkiausiai įkandami. Aš jums viską paaiškinau. Atleiskite, o kas mane jums rekomendavo? Miss Buckley. Taip. Jūsų pusseserė, tiesa? Žavinga jauna ledi. Užsiminiau, kokiu turiu nesklandumų, ji ir pasiūlė kreiptis į jūs. Buvau čia atėjo šeštadienį apie 12:30, bet jūsų neradau. Prisimenu. Šeštadienį aš išvažiavau anksti rytą. Misteri Vaizai, kaip jūs manote, ar yra vilties, kad Enhausas kada nors būtų parduodamas? Manau, kad ne. Matote, aš pats norėjau pirkti panašų namą. Sentlų klimatas mane pakerėjo. Mane taip pat. Taigi ir pamaniau, ar mademoiselle nepagalvotų dėl mano pasiūlymo. Negali būti ir kalbos. Aš pažįstu savo pusseserį. Prie šių namų jį fanatiškai prisirišusi. Dar kartą dėkoju jums. Viso gero. Viso gero. Viso gero. Kokį įspūdį, mano draugė, jums paliko mesė Vaizas, a? Na, žinot, pasakyčiau, neeilinė asmenybė. Juodos akis. O ar nepastebėjote kokių nors prieštaravimų jo kalboje? Na, nebent tada, kada jis išnekėjo apie Enhauso pardavimą. Taigi, ar jūs pasakytumėt, kad mademoiselle fanatiškai prisirišusi prie Enhauso? Na ką, brangusis poro, per daug stipriai pasakyti. Vadinasi, arba Nikė, arba Vaizas meluoja. O į dar vieną aplinkybę jūs atkreipė dėmesį? Į kokią? O tai, kad šeštadienį 12:30 Vaizo kontoroje nebuvo. Tai tik jūs. Mademoiselle, man plyširdis. Atleiskite, nemandagiai pasakiau, bet aš laukiu naujos suknelės. Tai bus šokiai. Taip, iš karto po fejerverko. O, šoks ir šoks. Man taip atrodo. Neverta nukabinti nosies, toks mano šūkis. Nuo šiandien aš vėl būnu smagi ir linksminuosi. Ir vėl atgaunu pusiausvyrą. O, štai ir Magė. Magė, tai tie paslaptingi ponai, kurie saugo mane nuo paslaptingo žudiko. Pasilik su jais, jie tau viską papasakos. Miss Buckley? Laukia. Nikė man pripasakojo neįtikėtinamų dalykų. Ji tikriausiai perdeda, kas galėtų būti jos prieš ir kas galėtų norėti jai pikti. Ir vis dėlto, Miss Buckley, visą tai tiesa. Nikė šiandien tarsi pasmerktuoja, aš nežinau, kas jai darosi. Tikra pamišėlė. Ne prieš gerą toks linksmumas. Miss Buckley, jūs tikriausiai škotė. Mano mama škotė. O jūsų pusseserė šiandien nuostabiai nusiteikusi. Ji prižadėjo būti tokia kaip visada. Taip tikriausiai ir turi būti. Nereikia rodyti kitiems savo jausmus. Aš Nikę labai myliu, ji man tokia gera. Labas vakaras, ponai. Labas, sveiki, Magė, sveika. Sveiki. Sveiki. Maloniai. O, sveiki, ponai. Koks nuostabus tavo šankas, Nikė, turbūt
Labai senas. Reto grožio. O be to šiltas. Ir bus gerai, kai mes žiūrėsime fejerverką. Ir be to ryškus. Tiesiog nepakenčiu juodos spalvos. Tikrai, Nikė, aš niekuomet nemačiau tave su juoda suknelė. Kam tu ją pasisėjai? Tiesiog nežinau. Negi supaisysi žmogus, ką kartais padarai. O Džordžo vis dar nėra. Tiesiog nesusipratimas, kad jis turėjo sugrįžti į Plimutą. Manau, kad į šokius jisai suspės. Vėl motorinės valtys. Įgrįso iki gyvo kaulo. Ne, tai ne motorinės valtys, tai hidroplanas. Taigi, jeigu Maiklas Setonas būtų apskridęs aplink pasaulį, šiandieną būtų tapęs didvyriu. Neapsakomai gaila, kad jį ištiko nelaimė. O gal jis gyvas ir sveikas? Jis taip ir buvo vadinamas Petrakeliu Setonu. Jų visa giminė keistuoliai. Dėdė Metijus Setonas, kuris pasimirė pereitą savaitę, buvo tikras beprotis. Tas pamišėlis su paukščių drausmė. Taip, taip. Tiesiog keista, kad jūs galvojate, jog Maiklo Setono jau nėra gyvųjų tarpe. Nereikia prarasti vilties. Tiesa, judu buvot pažįstami, Nikė, aš visai užmiršau. Taip, mes su juo susipažinome su Fredė pereitais metais Lietukė Fredė. Jis žavingas, tiesa? Nesuprantu, kodėl tu manęs klausinėjai, juk jis buvo tavo trofėjai. Bet to, kiek žinau, jūs net į orą buvote pakilę. O, telefonas. Sveiki, gyvi? O, štai aš. Ir? O, mūsų jaunuolis. Ona, pagarba. O, Šaržas, šaunuolis. Kągi, draugai, fejerverkas turi tuoj pat prasidėti. Į fejerverką, ponai. Spaklį, aš su jumis. Alginai su jumis. Visai su jumis. Teko progą dalyvauti. Bėgo apsiausto. Geriau aš nešiu. Ne, jūs nerasit. Magė, atnešk ir man, jis mano kambarį. Ji tavęs neišgirdo, aš tau atnešiu, Fredė. Einu užsimesti peleriną su šaliku šalta. Ar jums nenusibodo šitas renginys, a? Kodėl? Žolė šlapia. Ar neteks paskui atkentėti? Na, kaip galima persišaldyti, kada toks puikus oras? Puikus oras? Nepila lietus kaip iš kibiro, tai jums jau ir puikus. Aš geriau pasėdėsiu namie. Mes visi vaikai, fejerverkai, baliai, šaudimai. Netgi fokusininkas, kuris vis vien tave apmaus, kad ir kaip jį bestebėtų. Jėza mano! Monika! Vis dėlto įvyko. Dėl šios neapsaugo, aš turėjau tai numatyti. Nė akimirkos negalėjau jos palikti vienos. Nekaltinti dėl to vien savęs. Atleis sakė, kad aš užtrukau. Taip, mademoiselle, ji negyva. Kodėl? Kaip jie galėjo nužudyti? Niekas jos nenorėjo žudyti. Nužudyti norėjo jūs.
Žudikas suklaidino šalikas. Kodėl ne mane? Aš nenoriu daugiau gyventi. Veskite ją į namus ir paskambinkite į policiją. Policija? Taip, pasakykite, kad nušautas žmogus. Ir būkite su mademoiselle, nepalikite jos nė akimirkai. Ferverkai, baliai, šaudimai. Netgi fokusininkas, kuris vis vien tave apmaus, kad ir kaip jį bestebėtų. Jėzau, Monika. Vis dėlto įvyko. Kodėl aš jos neapsaugau? Aš turėjau tai numatyti. Nė akimirkos negalėjau jos palikti vienos. Na, nekaltinkit dėl to vien savęs. Atleisk, Magė, kad aš užtrukau. Taip, mademoiselle, ji negyva. Niekas jos nenorėjo žudyti. Nužudyti norėjo jūs. Žudikas suklaidino šalikas. Kodėl ne mane? Veskite ją į namus ir paskambinkite į policiją. Taip, pasakykite, kad nušautas žmogus. Ir būkite su mademoiselle, nepalikite jos nė akimirkai. To jau sugrįšiu. Man reikia pakalbėti telefonu. Nusiraminkit, Miss Buckley. Nusiraminkit. Ar kas atsitiko? Atsitiko. Kur telefonas? Bet nieko blogo, sere, nieko blogo. Atsitiko nelaimė. Nukentėjo vienas žmogus. Kur yra telefonas? O kas tas žmogus, sere? Miss Buckley. Miss Maggie Buckley. Miss Maggie, sere. Jūs tikrai žinote, jūs tvirtai įsitikinęs, kad tai Miss Maggie? Tvirtai? O kodėl? Nieko šiaip savo, aš pagalvoju, gal kuri iš anų damų, gal sakau, Mrs. Rice. Jos girtuoklis vyras šlaistosi netoliese. Kur telefonas? Mažame kambaryje, sere.
Puiku, kad jūs žinotumėte viskas. Žinau, brangioji, žinau. Kad jūs žinotumėte. Gal aš turiu ką daryti? Nusiraminkite. Viską sutvarkys Herkiulis Poro. Vargšelė magė, tokia gerutė. Per savo gyvenimą net musės nenuskriaudė. Aš taip jaučiuosi, tarsi būčiau ją nužudžiusi, juk aš ją pasikviečiau. Nusiraminkite, brangi. Labas vakaras. Ar pajėgsit atsakyti į mūsų klausimus? Žinoma. Baisi nelaimė, Miss Buckley. Iš širdies jūs užjaučiu. Tačiau Messie Poirot, o mums didelė garbė, kad jisai greta mūsų, teigia, kad užvakar Mažestiko viešbučio parke kažkas šovė jūs. Aš pagalvojau, kad vapsva, bet apsirikau. Messie Poirot pasakojo, kad ir pirmą jūs turėjot nepaprastų įvykių. Taip. Ir keista, kad jie užgriuvo visi vienu metu. Taip. O sakykit, kaip pusseserė apsigaubė jūsų šaliku? Mes abi atėjom jos palto. Pasidarė vėsu. Aš numečiau savo šaliką štai čia ant sofos, o pati apsisiaučiau pelerina. Štai šia, kuria ir dabar esu. Ir dar paėmiau paltą savo draugei, Mrs. Rice. Magė man sušuko, kad neranda savo palto. Aš jai atsakiau, kad jis turbūt pasiliko mašinoje. Ir aš jai paieškosiu ką nors savo. Magė man pasakė, kad neieškočiau. Jie apsisiaus mano šaliku, jeigu jis man nereikalingas. Aš pasakiau, kad šalikas nėra toks šiltas. Niekai, pasakė Magė, po Jorkširoje ir taip nėra šalta, tik šiaip norėjosi kažką apsisiausti. Gerai, pasakiau, to jau ir aš ateinu. Ir kai išėjau... Taip nesisielokit, Miss Buckley. Atsakykite dar vieną klausimą. Ar jūs girdėjot vieną ar du šūvius? Negirdėjau nei vieno, tik fejerverko pokšėjimą. Čia visa bėda. Per fejerverko triukšmą jokio šūvio neišgirsi. Manau, kad už čia jūs klausčiau. Ar nieko neįtarėt? Nieko. Supratimo neturiu. Aišku. Miss Buckley, gydytojas Grefimas siūlo jums gultis į jo ligoninę. Ir Messie Poirot tam pritarė. Po tokio šoko jums reikalinga visiška ramybė. Tik dėl sukrėtimo? Noriu, kad jaustumėte saugi.
Ir pats noriu jausti, kad būtumėt saugi, suprantat? Aš suprantu. Jūs nesuprantat, juk aš nieko nebebijau. Jeigu kas nors nori mane nužudyti, tegu žudo. Tai nervai. Jūs nieko nežinot. Niekas nieko nežino. Aš jūs nuvešiu savo mašiną, sutikite. Man vis vien darykit, ką tik norit. Kas atsitiko? O, brangioji Nike, aš jau maniau, kad tavęs nebėra gyvųjų tarpe. Liaukis, Džordžai, nekvailiok. Matai, man nieko neatsitiko. Betgi kažkas tai nužudytas. Mangi policininkai pasakojo. Vargšelė magė. Aš paprašiau Mrs. Rice, kad paruoštų jums būtiniausius daiktus. Nieko nesuprantu. Kur jie įsivedė ją? Ligoninė. Mis reikalinga visiška ramybė. Supratau. Kokia baisi tragedija. Vargšė mergaitė. O viešpatie, jūs visiškai nepanašus į žmogų. Jums būtinai reikia ko nors išgerti. Prašau. Matot, aš pagalvojau, kad tai Nike. Antros aukos nebus. Aš dar ištaisysiu savo klaidą. Žudikas nutolo nuo savo tikslo. Supratote? Situacija pasikeitė į blogąją pusę. Tai ką, jūs manote, Mrs. Buckley tebekrės čia gyvybės pavojus? Mano draugė, o kaip jūs manote, kodėl aš ją uždariau ligoninėje? Pas ją neįleis nieko, netgi jos artimiausių draugų. Žinoma, išskyrus mūdu. O kitiems bus pasakyta, toks gydytojų nurodymas. Paprasta ir niekas negali prieštarauti. Na, bet jie juk negulės ten visą gyvenimą. Teisingai pastebėta, bet mes tai galėsim atsikvėpti. Bet to, manau, jūs suprantate, kad keičiasi mūsų veiklos pobūdis. Dabar mūsų darbas paprastesnis. Tai reikia tik susekti žudiką. O jis jau išėjo į šviesą, jis paliko savo parašą. Viskas užtruko kelias minutės. 2 merginos eina į namą. Žudikas nuslenka nepastebėtas ir pasislėpia už medžio. Jis mato, kaip iš namų išeina Miss Buckley. Jis mano, kad tai Miss Buckley. Ji praeina pro šalį ir įsišauna 3 kartus. 3? Taip, šį kartą jis veikia garantuotai, kūne rastos 3 kulkos. O Mauserį radot? Ne. Ir štai, kur mano manimu nenuginčiamas įrodymas, kad tai būta ne pašalinio. Kitaip sakant, jis gerai suvokia, ką mes žinom ir ko nežinom. O kaip jūs manote, ar jis atpažino ne tą nužudęs? Be abejonės. Ir patikėkit, jam buvo labai sunku neišsiduoti. O žinote, mesjė Poro, Elena, išgirdusi, kad nužudyta magė, o ne kas kitas, labai nustebo. Įdomu. O tai, kad įvyko žmogžudystė, jos nenustebino? Kas į to, Elena, a? Tiesą pasakius, kiekvienas vakar vakare buvęs Enhauze yra įtartinas. Suprantat, kiekvienas. Ne. Bet apie tai vėliau. Dabar man rūpi 3 klausimai. Kodėl Nikė paskutiniu metu blogai miegodavo? Kodėl ji nusipirko juodą suknelę, jeigu juodos niekad nenešiodavo? Kodėl vakar vakare pasakė, dabar nėra ko gyventi? Atsakykit. Na, dėl pirmojo, ji pati sakė, kad paskutiniu metu pasidarė labai nervinga. Teisingai. Bet ko jie nervinsis? Dėl juodos suknelės. Na, kiekvienas nori permainų. Esate vedęs ir taip blogai pažįstat moterų psichologiją. Jeigu moteris mano, kad kokia nors spalva jai netinka, ji kaip gyva tos spalvos nenešios.
O kas liečia paskutinius jo žodžius, man atrodo, tokio sukrėtimo metu jie yra savo vietoje. Jokių būdų, mano vei. Kada mes turėjome progos paskutinį kartą ją stebėti? Niki? Taip. Prieš fejerverką. Ji nuėjo skambinti. Ačiū Dievui, pagaliau. Su kuo jie kalbėjosi? Apie ką? Kas tuo metu įvyko? O gal jie visai nekalbėjo telefonu? Esu tikras, kad čia ir slypi siūlo galas. Gerai, Hastingsai, darykit, ką norit, man reikia pagalvoti. Žiūrėkite. Šitas lakūnas Maiklas Setonas žuvo. Dieve mano gaila. Madam. Labas rytas. Labas rytas. Aš jūsų ieškojau, mesija Puaro. Nikė tarsi kažkas apžavėjo. Aš turiu atsiprašyti jūsų, mesija, taip pat ir Nikės. Lygi vakar aš netikėjau. Tikrai, madam? Dabar suprantu, kad viską reikia nuodugniai ištirti. Manau, kad ir Nikės artimiausi draugai neišvengs įtarimų. Teisingai aš galvoju, mesija Puaro? Jūs labai protinga, madam. Vakar jūs manęs klausėte apie Teivistoką. Aš nebuvau Teivistokė. Nebuvot, madam? Mano savaitės pradžioje mes su misteriu Lazaru atvažiavom čia automobiliu. Nenorėdami išvengti bereikalingų šnekų, apsistojame Šelakombo kaimelį. Ar galima užduoti vieną jums nekuklų klausimą, madam? Nejaugi būna ir tokių dar šiais laikais. Galbūt ir jūsų teisybė. Ar jūs seniai draugavot su mesiju Lazaru? Mes susipažinome prieš pusmetį. Ar jis patinka jums? Jis turtingas. Ulialia. Negražu taip sakyt. Geriau tai prisipažinti pačiai. Tik tiek tai norėtumėt pasakyti man? Manau, kad tiek. Eisiu, Nikai, nunešiu gėlių. Ačiū jums, madam, už atvirumą. Protingai, tikrai protinga. Bet Herkiulis Poro taip pat neiškelmas spirtas. Ką jūs turite galvoje? Ogi tai, monami, kad iš šios pusės buvo labai gražu brukti man į akis Lazaro turtą. Jeigu jis toks turtingas ir gali jai suteikti viską, tai jinai galėtų žudyti savo draugę dėl kelių skatikų? Oho. Taigi, kad oho. Tai kodėl jūs leidote tada aplankyti ją ligoninėje? O ko aš čia dėtas? Ar aš neleidžiu Nikės draugams lankytis? Tai gydytojus laukęs? O, labai gerai, kad madam man priminė. Aš irgi nupirkau gvazdikų. Užrašysiu kortelę. Į ligoninę ir užduosime 3 klausimus, Miss Buckley. Eina, Hastingsai? Labą dieną, mademoiselle. Kaip jūs jaučiatės? Kaip gerai, kad jūs atėjote. Mademoiselle. Drąsos, mademoiselle. Gyventi visada yra dėl ko. Ar jūs man pati pasakytumėt, kas jūs taip jaudina paskutiniu metu? Ar man pačiam atspėt? Mademoiselle, reiškia jums nuoširdžią užuojautą.
kai jūs viską žinot. Na dabar jau vis viena. Aš jo daugiau nebepamatysiu. Drąsos, mademoiselle, drąsos. Dingo visa mano drąsa. Aš ją išeikvojau per paskutinės savaitės. Aš vis vyliausi net tada, kai jau nebuvo jokios vilties. Pasigailėkit Hastingsą. Jis nežino, apie ką mes kalbam. Aš buvau susižadėjusi su lakūnu Maiklu Setonu. Tai jūs dar vakar sužinojot? Taip, vakar. Per radiją. Aš tyčia pasakiau, kad einu skambinti telefonu. Aš norėjau viena išklausyti žinių, jeigu... Mademoiselle, mademoiselle. Aš girdau. Tai buvo siaubinga. Aš nubėgau apsiausto. Neištvėriau ir apsiverkiau. Paskui aš žinoma susitvarčiau. O Magė vis šaukė, kur jos paltas ir kai išėjau, radau ją negyvą. Dėda mano, koks kraupus įvykis. Jūs netaip supratot, aš ir tūžau. Kodėl ne aš buvau jos vietoje? Aš turėjau mirti, o ne ji. Maiklas juk mirė. Aš nenoriu daugiau gyventi. Nenoriu. Visiems ateina metas, kai geriau mirti negu gyventi. Bet viskas praeina. Ir nelaimės, ir kančios, viskas praeina. Nejaugi jūs galvojate, kad aš viską pamiršiu ir ištekėsiu už kitą. Ne, ką jūs? Jūs laiminga, kad jūs mylėjo toks drąsuolis, tikras didvyris. Kaip jūs susipažinot su juo? Lietukė. Praeitų metų rugsėjo mėnesį. O kada susižėdavot? Tuoj po kalėdų, bet tai buvo mūsų paslaptis. O kodėl? Matot, Maiklo dėdė, senasis seras Matthew Setonas mylėjo paukščius. Ir neapkentė moterų. Bet juk tai suderinama. Aš netaip pasakiau. Jis galvojo, kad moteris griauna vyrams gyvenimą, o Maiklas visiškai priklausė nuo savo dėdės. Senis dievino Maiklą, jis davė pinigų lėktuvui ir skridimui aplink pasaulį. Ir jeigu Maiklui būtų pasisekę, tada senis būtų įvykdęs bet kurį jo norą. Maiklas būtų tapęs pasaulio įžymybė ir tada senis būtų nusileidęs. Ir jūs nė karto nesusigundėte išsipasakoti, pavyzdžiui, Madame Rais. O negalvojat, kad jį numanė? Abejoju. Nors, tiesą pasakius, ji man dažnai sakydavo, kad mes esame artimiausios draugės ir panašiai. Gerai. Gerai. O dabar jūs privalėsit klausyti mano nurodymų ir daryti, ką aš liepsiu. Man vis vien aš padarysiu viską. Artimiausiu metu nesusitikinėsit su draugais. Man tas pats, aš nieko nenoriu matyti. Jūsų vaidmuo pasyvus, mūsų aktyvus. Taip. Na kągi, mademoiselle, mes jūs paliekame. Nuoširdžiausia užuojauta. Tarp kitko apie testamentą. Kur jis yra? Kur nors valiojasi? Enhause? Taip. Seife ar užrakintas rašomajam? Neprisimenu. Kur nors mėtosi. Matot, aš esu labai netvarkinga. Gal net miegamąja. Jūs leisit man paieškoti. Prašom, žiūrėkite, kur tik jums patinka. Merci, mademoiselle. Matote, Hastingsai, matot? Aš neapsirikau. Aš visą laiką jaučiau, kad čia kažko trūksta, kad čia yra spraga. Juk mes įsiaiškinom tai, ko ieškojom. Priežastį. Manote, pavydas. Pavydas? Nuolatinė amžina priežastis. Pinigai, mano draugė, pinigai. Paklausykite, mano myli. Prieš gerą savaitę mirė seras Matthew Setonas, dingusio lakūno dėdė. O jis milijonierius, vienas turtingiausių žmonių Anglijoje. Taigi savo sūnėnui, kurį dievina, jis palieka didžiulį turtą. Praeitą antradienį laikraščiai paskelbė, kad Maiklas Setonas dingo. Ir nuo trečiadienio prasideda pasikėsinimai į mademoiselle. Tarkime, Hastingsai, kad Maiklas Setonas taip pat parašė testamentą prieš pakildamas į orą
ir užrašė visą savo turtą sužadėtiniai. Bet apie sužadėtuves niekas nežinojo. Kas nors vis vien žinojo. Arba bent numanė. Pati Nikė sakė, kad Madame Rais įtarė. O gal jį rado, kaip patikrinti savo spėliojimus? Kokiu būdu? Na, galbūt Michaelas Setonas rašydavo laiškus savo sužadėtiniai. Nikė nevalyva. Palieka daiktus, kur papuola. Žodžiu, buvo kaip įsitikinti. Vadinasi, tokiu būdu Frederika Rais sužinojo apie testamentą. Žinoma. Matote, brangusis Hasingsai, kaip susiaurėjo ratas. Prisimenate, aš minėjau, kad galime įtarti visus Nikės draugus. Dabar, man rodos, teliko 2. Tarnai atkrito savaime, taip pat ir kapitonas Challengeris, išbraukiu ir Lazarą. Atmetu ir simpatingosius australiečius. Palieku sąraše tik 2 žmonės. Na, vienas tai aišku, Frederika Rais. Taip, o antras? dėl jos abejonių nėra. Kad ir kaip netidžiai Nikė surašė savo testamentą, bet pasakė aiškiai, kad svarbiausiai paveldėtoja Madame Rais. Jeigu vakar būtų užmušta ne Magė, o Nikė, šiandien Madame Rais būtų turtinga moteris. Bet įtariama ne tik jį. Kas dar? Čarlis Vaizas. Čarlis Vaizas? Jis artimiausias giminaitis ir pagal testamentą būtų paveldėjęs Nikės turtus. Bet iki vakaro nebuvo tikrų žinių, kad Setonas žuvo. O Vaizas kaip teisininkas negalėjo elgtis neapgalvotai. Nieko tikrai nežinant šauti į Nikę. Taip, braižas moteriškas. Miss Buckley mums leido apieškot namą. Prašom, serė. Policija viską apžiūrėjo. Jie sakė, apžiūrėję, kas jiems reikėjo. Ar vakar labai nustebot, kad išgirdot, kad Magė nušauta? Taip, serė. Labai nustebau. Miss Magė buvo tokia maloni. Ar būtumėt nustebus, jeigu būtumėt išgirdus, kad tai nušautas kitas žmogus? Nesuprantu, serė, ko jūs klausėte. Kai vakare aš nusileidau į salę, jūs paklausėte, ar niekas nenukentėjo. Jūs tikėjotės ko nors tokio? Matote, serė, čia prasti namai. O šūvių negirdėjot? Kur ten girdėsi, kai fejerverkas aplink tiek triukšmo. O kodėl jūs pati nežiūrėjot? Dar nebuvau apsiruošusi iki galo. O negirdėjot Magės klausiant, kur jos paltas ir niekur nerandant? Aš girdėjau, kaip Magė pasakė tiek to, aš pasiimsiu šaliką. Čia senas namas. Nežinot, nėra kokių slaptų užkaborių. Šitam pačiam kambarį yra slėptuvė. Man ją parodė, kai buvau mergaitė. Tik aš nebeprisimenu kur. O žmogus galėtų joje pasislėpti? Jokių būdų, serė, tai lyg spintelė, kvadratinės pėdos dydžio. Aš laisva? Taip, ačiū tamstai. Čia aš kažką radau. Brangioji, pobūvis buvo stebuklingas, o šiandien negeras širdį. Protingai elgiesi, kad vengi šito šlamšto, bet brangioji geriau nepradėk, nes mesti pragariškai sunku. Aš rašiau savo draugeliui, kad greičiau pristatytų daugiau. Ne gyvenimas, o pragaras. Tavo Fredė. Šių metų vasaris. Taip ir žinau, kad jį vartoja narkotikus. Jau. Tai reikia pažiūrėti jos akis. Kokios permainingos nuotaikos. O Nikė? Ne, simptomų jokių nematau. Tada džiaugiuosi. Na kągi, Hastingsai, eime į miegame.
Jaunos merginos, niekas jų nemoko tvarkos, nuoseklumo. Mūsų mažoji lygė nuostabi, bet irgi mėgai. Oro, bet juk tai moteriški baltiniai. Tai kas? Na, mums lik ir abiems čia ne. Tikras Viktorijos laikų džentelmenas. Visi tie rūbeliai plėžė tau padedami po nosim ir kodėl ne? Čia kažkokios iškarpos. O čia kas? O, jeigu neklystų Maiklo Setono meilės laiškai. Poro, bet ar tai taurų? Mes ieškom žudiko. Sausio 1. Brangioji. Jau atėjo naujieji metai ir aš turiu daug gerų sumanimų. Negaliu patikėti savo laimę, kad tu mane tikrai myli. Dabar mano gyvenimas kitoks, juk mes abu tai supratom tik išvydę vienas kitą. Laimingų naujųjų metų, geroji mano mergyt. Amžinai tavo, Maiklas. Šitas bedatas. Viskas, brangioji, rytoj išskrendu. Nenusimink ir nesijaudink. Žinoma, tai pavojinga, bet gyvenimas pilnas pavojų. Vienas vyrukas man patarė parašyti testamentą. Aš jį parašiau ir išsiunčiau senajam Wildfieldui. Aš buvau gudruolis ir prisiminiau, kad tikrasis tavo vardas Magdala. Du vaikinai testamentą patvirtina. Nežiūrėkit, tai labai rimtai, liksiu sveikas kaip ridikas. Aišku, labos nakties ir telaimina tave Dievas, Maiklas. Nieko man skaityti nereikia. Janino Setono. Magdala. Na, eime, mums čia daryti nėra ką. Magdala. Atleiskite. Jūs tikriausiai girdėjote, kad Miss Buckley susižiedavusi su lakūnu Maiklu Setonu. Ką? Tas, apie kurį visi laikraščiai rašo? Taip. Ką jūs sakote? Ne, nieko negirdėjau. Susižiedavęs su Nike? Viso gero, madam. Taip, mademoiselle, štai mes ir vėl. Visų pirma, galiu pranešti, kad jūsų popieriai sudėlioti tvarkingai, tik testamento aš taip ir neradau. Oho, nejaugi tai taip svarbu. Juk aš dar gyva. Pabandykit prisiminti, kur padėjot, ar matėt paskutinį kartą. Gal įkišau kur į stalčių. Ar negalėjot padėti į slaptavietę? Kur? Jūsų kambarinė Lena sakė, kad svetainėje ar bibliotekoje už panelių yra slaptavietė. Kokia nesąmonė. Pirmą kartą girdžiu. Senelis man apie tai nieko nesakė. Keista. Jinai jums parodė tą vietą? Ne, jinai sako, neprisimena kur. Esu tikra, jog tai Elenos išmonė. Galimas daiktas. Bet mes nukrypome nuo temos. Testamentas. Magdalos Buckley paskutinė valia ir testamentas. Taip, aš taip ir parašiau ir liepiau jiems sumokėti skolas ir teismo išlaidas. Jūs rašėt ne ant blanko. Ne, neturėjau kada, labai skubėjau į ligoninę, o be to misteris Croftas man patarė nepaisyti formalumų ir rašyti paprastai. Monsieur Croftas? Jis buvo, kai rašėt? Žinoma, jisgi man ir patarė parašyti testamentą, o be to jis ir Eleną atsivedė su vyru, kad pabūtų liudininkais. O viešpatė, kokia aš kvailė, visiška kvailė. Mademoiselle, na ką jūs? Patariau jums išgriosti Endhausą, o juk jisai pas Čarlį Vaizą, mano pusbrolį. Štai kaip? Taip, misteris Croftas patarė jį atiduoti saugoti advokatui. Čarlis jums parodys. Žinoma, jeigu jūs leisit. O kokia paikystė. O ne, tik atidumas. Gerai, aš parašysiu. Kokios nuostabios jūsų gėlės. O čia kas? Vynogės? Jūs ragavot? Dar ne. Mademoiselle, nieko nelieskit, ką jums atneš artimieji. Jokių būdų nieko. O Dieve. Gerai?
Tai ką jūs galvojate, dar negalas? Negalvokit apie tai. Čia jums niekas negresi. Bet nepamirškit, nieko nelieskit. Supratot? Viso gero. Atleiskit, bet aš čia iš tiesų nieko nesusigaudau. Ar madmozelė neaiškiai parašė? Šiame laiškai prašo mane parodyti jums testamentą. Parašyta vasario mėnesį ir atiduota man saugoti. Taip, misija. Tačiau man niekas nieko nepatikėjo saugoti. Kaip tai? Kiek man žinoma, mano pusseserė iš viso nėra parašiusi testamentą. Bent aš jai tikrai nerašiau. Kiek aš žinau, ji pati parašė testamentą ant pašto blanko ir nusintė jums. Tokiu atveju galiu pasakyti, kad į mano kontorą jis nepateko. Tokiu atveju daugiau nėra apie ką kalbėti. Čia kažkoks nesusipratimas. Tikriausiai koks nors nesusipratimas. Viso gero. Vargšelė mergaitė. Sakot, į ligoninį. Klaikus dalykai, mesjė Poro. Nušovė nieko nekaltą žmogų. Aš visą naktį nesudėjau akių. Aš dabar tavęs nepaliksiu vienų. Aš tavęs ir neišleisiu. Vargšelė Nikė, ji dabar bijos nakvoti šitos namus. Atleiskite, ar jūs nieko negirdėjote apie Miss Buckley testamentą? Kaip? Testamentas parašytas, mes jį išsiuntėm Vaizui advokatui. Iš tikrųjų? Taip, brangusis misė Poro. Aš pats įmečiau į tą pašto dėžutę prie vartų. O misteris Vaizas sako, jo negavęs? Nejaugi jis prapuolė pašte. Bet tik tai neįmanoma. O, mums jau laikas. Hastingsai, nepamiršot, kad mes turim pasimatymą. Labai jums ačiū. Viso gero. Išgis viskas pakrypo į gerąją pusę. Visas vargas buvo nustatyti, kiek kito nelemta narkotiko norėjo. Kas tai buvo? Kokainas. Daktarė, jį tikrai išgis. Tikrai išgis. Kaip tai atsitiko? Kas galėjo įeiti? Kas įleido? Niekas neįleido. Negali būti. Tikrai? Betgi... Tai buvo šokoladinių saldainių dėžė. Ach, velnės griebto. Ašgi sakiau nieko neimti burną, išskyrus ligoninės maistą. Aš šito nežinojau. Bet mergina vargiai ar be atsispirs pagundai, matydama prie save dėžę saldainių. Tai laimė, kad jinai tik tai vieną suvalgė. Ar jie visi buvo žinoti? Ne, ne visi. Vieną suvalgė Mrs. Buckley, o dar du buvo padėti viršutinėje eilėje, o visi kiti geri. O kaip nuodai buvo įdėti? Labai nevykusiai, žinot, saldainis perpjautas pusiau, pabarstyta kokaino miltelį ir vėl abu galai suglaistyti. Taip sakant, namūdinis darbas. Jeigu būčiau žinojęs. Ar aš galiu aplankyti, madmazelę? Aš to jau pasiteirausiu. Tik tai jūs nesijaudinkit, mergina visai nesiruošia mirti. Brangusis Poro, nelaimė neįvyko. Nėra ko nervintis. Klausykit, mano draugė, aš klydau nuo pat pradžių. Čia viskas ne taip. Tai ką manote, ne dėl pinigų? Ne, dėl to esu tikras. Pinigai yra pinigai. Aš kalbu apie tuodų, kuriuos mes įtarėme. Apie Frederiką ir Vaizą. Per daug čia viskas aišku, per daug paprasta. Čia dar kažkas turėtų būti. Ach, tai katytė. Ar aš jai neuždraujau? Ach, jai maža 4 kartų, užsimanė pabandyti 5 kartą.
Na kaip, daktarė? Taip, galit ją aplankyti. Aš pakviečiau seserį, kuri priiminėja atneštus daiktus. Aš manau, kad jūs norėtumėt su ją pasikalbėti. Jinai lauks jūsų koridoriuje. Labai ačiū. Dėkuoju jums, daktarė. Štai ir vėl. Ach, madmazelė. Jau vis vien šis iki geriau jie būtų mane nudėję man. Viskas taip įgryso. Vargšelė. Aš niekaip negaliu susitaikyti su tą mintim. Jūs šaunuolė jūs. Matote, net jūsų išgirtoje ligoninėje aš nesu saugi. Jeigu būtumėt klausiusi mano nurodymų, aš taip ir dariau. Jums buvo aiškiai pasakyta, nieko neimti į burną, ką gaunat iš šalies. Aš nieko ir nevalgiau. O šokoladiniai saldainiai? Kaip? Jiegi nebuvo užginti, juos atsiuntėte jūs? Kaip jūs pasakėt, madmazelė? Kad šokoladinius saldainius atsiuntėte jūs? Aš? Niekados, nieko panašaus. Kaipgi ne? Ten dėžėje yra jūsų užrašyta kortelė. Geriausi linkėjimai nuo Herkiulio Poro. Štai ir vėl. Ach, madmazelė. Jau vis vien šis iki geriau jie būtų mane nudėję man. Viskas taip įgryso. Vargšelė. Aš niekaip negaliu susitaikyti su tą mintim. Jūs šaunuolė jūs. Matote, net jūsų išgirtoje ligoninėje aš nesu saugi. Jeigu būtumėt klausiusi mano nurodymų, aš taip ir dariau. Jums buvo aiškiai pasakyta, nieko neimti į burną, ką gaunat iš šalies. Aš nieko ir nevalgiau. O šokoladiniai saldainiai? Kaip? Jiegi nebuvo užginti, juos atsiuntėte jūs? Kaip jūs pasakėt, madmazelė? Kad šokoladinius saldainius atsiuntėte jūs? Aš? Niekados, nieko panašaus. Kaipgi ne? Ten dėžėje yra jūsų užrašyta kortelė. Geriausi linkėjimai nuo Herkiulio Poro. Po velnių. Matote? Čia ne mano rašyta. Ką? Ir vis dėlto mano rašysena. Na, matote, šita kortelė buvo prie jūsų atsiųstų gvazdikų. Šis žmogus genialus. Geriausi linkėjimai nuo Herkiulio Poro. Kaip paprasta, o aš išleidau iš akių. Madmozelė, man gėda. Tai buvo paskutinė mano klaida. Daugiau šitas nebepasikartos. Eime, Hastingsai. Sveikit, madmozelė.
Labadiena. Aš esu Herkiulis Poro. Nesijaudinkit, jūs esat nekalta. Aš tik noriu, kad jūs smulkiai papasakotumėt, kaip atsirado šis siuntinys. Sunku pasakyti. Čia praeina daugybė žmonių. Vakar 6 valandą šitas siuntinys buvo įteiktas jums vakare. Jau prisiminiau. Jį atnešė džentelmenas. Nejaugi pats Vaizas? Ne, tai ne misteris Vaizas. Misterį Vaizą aš pažįstu. Šis džentelmenas gerokai aukštesnis, toks gražus ir atvažiavo didelę mašiną. Lazaras. Ir jūs atidavėte siuntinį Miss Buckley. Ne tik tai šitą. Ten buvo ši dėžutė, gėlių puokštė, kvepiančių žirnelių ir kortelė, rodos misterio Crofto pavardę. Viską atidaviau vienu metu. Ir dar ten buvo vienas paketas, atsiųstas paštu. Net keista. Tokia pati saldainių dėžutė. Kaip? Kita dėžė? Taip, tikras sutapimas. Miss Buckley atviniojusi pasakė, kaip gaila, man juos uždrausta valgyti. Paskui jie atidarė dėžutes, patikrinti, ar abi vienodos. Ir vienoje radusi jūsų vizitinę kortelę, ji pasakė, šitą palikit, o na, nedorai išneškit, kad nesumaišyčiau. Ir štai, kam galėjo ateiti į galvą? 2 dėžutės, taip? Kienogi antroji? Jokio raštelio nebuvo. O ta, kuri neva nuo manęs, buvo atsiųsta paštu ar kita? Aš dabar neprisimenu, bet man atrodo, kad jūsiškė atėjo ne paštu. Dėkoju jums, madam. Dėkoju, aš viską paklausiau. Oi, velnias. Ar yra kas nors tikra? Tik kriminalinėse romanuose. O kasdieninėme gyvenime viena maišatis. Ar aš galiu kuo pasikliauti? Nejaugi ir Lazaras. Vat staigmena, ar ne? Nejaugi su juo norit pasikalbėti? Būtinai. Tarp kitko, mes galime šiek tiek perdėti madmozelės lygos pavojingumą. Nieko blogo, jeigu mes pasakysime, kad jinai ant mirties slenksčio. Supratote? Visi Lazarai, vakar vakare jūs palikote madmozeliai Buckley šokoladinių saldainių dėžutę. Tai kas? Tai labai gražu. Tiesą sakant, saldainiai buvo nuo Fredės, nuo Madame Rice. Ji mane paprašė nunešti. Štai kaip? Aš ir nuvežiau su mašina. Suprantu. O kur dabar Madame Rice? Čia Endhauze. Labadiena. Sakykit, madam, čia nematėt, niekas nepraėjo. Ne visi. Girdėjau, kad Nikė susirgo. Taip, madam, tai mįslingiausias atsitikimas. Sakykit, jūs vakar jai nusintėt saldainių dėžutę? Taip, ji manęs pati paprašė. Ji prašė jūsų? Taip. Bet juk pas ją nieko neleidžiama. Kur jūs ją matėt? Aš jos nemačiau, ji man paskambino telefonu. Aha, ir ką ji pasakė? Ar aš negalėčiau atnešti 2 svarus šokoladinių fulerio saldainių? Aha. O jos balsas vos girdėt, ar ne? Ne, nepasakyčiau, jis buvo gan stiprus. Tik kažkoks pasikeitęs. Ar ji pasakė, kas kalba? Taip. O jūs tikra, kad skambino jūsų draugė? Aš... Kodėl? Kasgi kitas? Madam, tai labai svarbus klausimas. Nejaugi kas nors.
Madam, ar galėtumėt prisiekti, kad tai buvo jos balsas, jeigu nebūtų pasakiusi savo vardo? Ne, negalėčiau. Balsas nebuvo panašus į josios. Aš pagalvojau, gal telefonu, gal dėl lygos. Jeigu nebūtų pasisakiusi, būtumėt atpažinus? Tikriausia ne. Ar atsitiko kas nors Nikiai? Ji serga. Pavojingai serga. Saldainiai, madam, buvo užnuodyti. Saldainiai, kuriuos aš atnešiau, negali būti, mesije. Gali būti, madam. Nikė prie mirties lenkščio. Dieve mano. Aš nieko negaliu suprasti. Prie tų saldainių niekas daugiau neprisilietė, tik aš ir Džimis. Jūs darote baisę klaidą, mesije Puaro. Tai ne, aš darau klaidą. Nors dėžutėje buvo kortelė su mano pavardė. Jeigu mademoiselle Nikė numirs... Orimar. Madam. Nieko nenutokiu, nieko. Kaip aklas, kaip mažas vaikas. Kam reikalinga mademoiselės mirtis, Madame Rice? Kas perka saldainius ir to neslėpė, Madame Rice? Per daug viskas paprastai, per daug kvailų. O jinai iš kvailųjų, ne. Bet palaukit, Hastingsai, jinai yra kokainistė. Taip. O saldainiuose rasta kokaino. Taip. O mesije Lazaras, koks jo vaidmo? Ir ką žino, Madame Rice, jinai kažką žino? Och, tamsi istorija, gūdi kaip naktis. Brangusis Puaro, po nakties visada ateina aušra. O žinot ką, Hastingsai? Taip. Nikė mirė. Ką? Taip. Žinoma, ne iš tikrųjų, bet mes taip galim padaryti. Na, vienai parai. Nejaukai. Aš susitarsiu su gydytoju ir seselėmis. Jūs supratot mane, Hastingsai? Žudikui pagaliau pavyko. Jis bandė 4 kartus, bet nesėkmingai. O 5 kartą jam pavyko. O tada ir pažiūrėsim, kas dėsis. Bus labai įdomu. Bus labai įdomu. Reikėjo man dabar susirgti. Po maliarijos man visada užeina karščio priepuolis. Užjaučiu. Nors gal taip ir geriau. Farsą vaidinti man geriau sekasi. Aš jau sakiau vainiką. Nuostabų milžinišką vainiką. Iš lelijų, mano draugai, iš lelijų. Nuoširdžiausia užuojauta nuo Herkiulio Puaro. Ach, kokia komedija. Jūs mėgaujatės? Ne, visai ne. Tai mano plano dalis. Kad komedija pavyktų, turiu įdėti visą širdį. Pasverkim faktus. Yra 2 variantai. Pirmasis. Madame Rice nupirkti ir mesije Lazaro pristatyti į ligonę saldainiai buvo užnuodyti. Tuomet kaltas kuris nors vienas iš jų arba abudu. Toks atvejis pilnai įtikimas. Antras variantas. Užnuodyti saldainiai buvo kitoje dėžutėje. Dėžutė su užnuodytais saldainiais pakeitė į tą, kurią nupirko Madame Rice. Tuomet Madame Rice atpirkimo ožys, jos rankomis pasinaudota žarėjom žarstyti. Bet kaip pakeisti saldainius reikiamų momentų? O jeigu sanitarai iš karto dėžutę nuneš į palatą, galėjo atsirasti 100 nenumatytų kliučių. Ne, vargiai tikėtina. Visiems išskyrus Lazarą. Nuostabu. Nuostabu, jūs padarėt genialią savo paprastumų pastabą. Ji tokia paprasta, kad mane tik galva netėjo. Susidaro keista situacija. Mesije Lazaras, brangiausias madam draugas, iš paskutiniųjų stumia ją į kartuves. Taigi gali paaiškėti labai keistų dalykų, ar ne? Labai sudėtinga. Klausykit, brangusis Puaro.
Ar jums netrodo, kad Čelindžeriui reikėtų pasakyti, kad Nikė gyva? Juk jis ją myli. Aš griežtai atsisakau dėl kažkokių sentimentų rizikuoti. Vyksta žudbūtinė kova, mano draugė. Geriau prisipažinkite, kaip jūs jaučiatės, a? Aš dar išgersiu chinino. Man jau geriau. Labai gerai. Tuomet mes dar pasamprotaukime. Elena, kodėl ji pasiliko namie ir neėjo žiūrėti fejerverką? Ką įspėjo, ar tikėjosi atliksiant, ar į ką nors įleido į namus? Ar teisybė sako apie slaptą panelį? Ar buvo skaičiusi Maiklo Setono meilės laiškus? Ar nuoširdžiai nustebo išgirdusi, kad mademoiselle Nikė susižiedavusi? Toliau Croftas. Kas jis, iš kur jis atvyko? Kas jie tokie tie Croftai, a? Gal jie ko slapstosi? Jeigu taip, tai ko? Ar kas jos ryšo su Baklių giminė? Ar tikrai misteris Croftas išsiuntė testamentą paštu? Taip. Ar Frederika Rais žinojo apie Nikės ir Maiklo Setono sužieduotuves? Ar žinojo Frederika, kad ir jai atiteks Nikės palikimo dalis? Kas ją aprūpina narkotikais? Teisybė jį sako apie telefono skambutį ir prašymą nupirkti šokolado. Ar begėdiškai meluoja? Jeigu jį pati nekalta, tai ką jis slepia? Lazaras. Nu? Ar ne jis įdėjo užnuodytus saldainius? Kodėl už paveikslą jis pasiūlė daugiau kaip 2 sumą, a? Kapitonas Čelindžeris. Kodėl Nikė pasakė jam, kad yra susižiedavusi su kitu? Galbūt jis pasipiršo ją, ja? Mesie Vaizas. Kam jis pasakė, kad jo pusseserė fanatiškai prisirišusi prie Enhauzo? Kokiais sumetimais tai mums pasakė, ja? Ar gavo jis testamentą, ar negavo? Galiausiai tas, kuris mums nežinomas. Didelis klaustukas. Na kągi, mesie Poro. Kaip sakoma, Nikė nebegyva, o pritrenkiančių įvykių nematyti. Aš prašiau 24 valandų, dar anksti. Kažkas turi atsitikti, arba aš viską darau atvirkščiai. Tai jau atneš paštą. Daug vilčių dedu į jį. Laiškai misteriui Herkiuliui Puaro. Labai jums ačiū. Prašom. Prašau. Klausykite. Lenglio klebonija. Brangusis mesie Puaro, aš girdėjau, kad jūs tyrėte mano dukters nužudimo aplinkybės. Aš gavau laišką parašytą mano nelaimingos dukrelės iš Sentlų. Jums turbūt čia nieko įdomaus, bet pamaniau, gal norėtumėte jį perskaityti. Esu dėkinga už jūsų gerumą. Nuoširdžiai jūsų Jean Buckley. Tai magės motina. O kągi rašo magė? Paskaitykit, prašau. Sentlų. Brangioji mama. Atvažiuoju sėkmingai, esu sveika ir gyva. Čia puikus oras, Nikė atrodo sveika ir švali, tai kažko nerami. Nesuprantu, kam jį man atsiuntė tą telegramą. Nieko nebūtų atsitikę, jei būčiau atvažiavusi ir antradienį. Kol kas tiek, rytoj vėl prašysiu jūs mylinti duktė Magė. Po skriptum, Nikė sako, netuščiai telegrafavusi, paaiškins po arbatusi, labai keista ir nerami. Balsas iš ano pasaulio, bet mums nieko nesako. Aš tebeklaidžiu ir nieko nesuprantu. Prašau. Misterį Puaro jūs kviečia prie telefono. Ačiū. Na, monami, ką aš jums sakiau? Įvykiai prasidėjo. Kas atsitiko? Čia skambino Vaizas. Jis pranešė, kad šįryt paštu gavo testamentą pasirašytą jo pusseserės vasario 25 dieną. Tai ką jūs manote, kad jis sako tiesą? O jūs manote, kad jis visą tą laiką jau turėjo testamentą? Nežinau, kol kas neaišku.
Ką aš norėjau pasakyti, bet man sutrukdė. Prisiminiau Magės laišką. Ten viena frazė, man atrodo, labai keista. Nagi, paskaitykit. Atvažiuoju sėkmingai, esu sveika, gyva, čia puikus oras. Nikė atrodo kažko neraminė, suprantu, kam man atsiuntė tą telegramą. Nieko nebūtų atsitikę, jei būčiau atvažiavusi ir antradienį, kol kas tiek. Viešpatie, koks aš aklas! Koks aš aklas! Mano. Aš sakiau, kad čia painu sudėtinga, ar ne? Čia taip paprasta, kad paprasčiau būti negali. Kokia čia dvasia dabar jūs apšvietė? Rytoj pat pasiūsiu telegramą dėl 2 dalykų. Nors atsakymą aš jau žinau, iš čia. Koks atsakymas? Mano draugė, prisimenat, Nikė sakė, norėjusi Enhause pastatyti pjesę. Taip. Šį vakarą mes matysime spektaklį. Tik režisierius bus Hercules Poirot, o Nikė atliks joje vieną vaidmenį. Matote, šioje pjesėje pasirodys ir dvasia. Enhause dar nebuvo dvasių, o dabar pasirodys. Sakė, kad kažkokia spintelė kvadratinės pėdos dydžio. Mūsų susibūrimas šiandien neeilinis. Susiklosti tokius aplinkybės. Aš žinoma kalbu apie aplinkybės susiklošiusias po mano pusseserės Miss Nikės Buckley mirties. Žinoma, dar bus skrodimas, nes nėra jokios abejonės jį nunuodyta. Bet tai policijos sfera. Paprastai testamentas skaitomas po laidotuvių, bet atsižvelgdamas į Mesjė Poirot ypatingą prašymą, aš perskaitysiu prieš šias liūdnas apeigas. Testamentas man pateko gana keistokų būdų, datuotas jis vasario mėnesį, o aš gavau jį šįryt paštu. Bet be abejonės, rašysena mano pusseserės, patvirtinta tinkamai, testamentas gan trumpas. Tai paskutinė Magdalos Buckley valia ir testamentas. Šiuo raštu įsakau apmokėti visas laidotuvių išlaidas ir mano valios vykdytojų skiriu pusbrolį Čarlzą Vaizą. Visą savo turtą po mirties palieku Milfredai Croft, pareikšdama dėkingumą už jos neįkainojamas paslaugas mano tėvui Filipui Buckley. Magdalos Buckley parašas, liudininkai Elena Wilson, Williamas Wilsonas. Teisybė. Aš neketinau apie tai niekada pasakoti. Filipas Buckleys gyveno Australijoje ir jeigu ne aš... Ne. Tegu tai lieka paslaptis. Nikė žinojo apie tai, tėvas matyti jai papasakojo. O mes su Bertu atvažiavom čia pasižiūrėti į Enhausą, apie kurį mums tiek daug pasakojo Filipas Buckleys. Ar esat ką nors apie tai girdėjęs? Aš žinau, kad Filipas Buckleys gyvena Australijoje, bet jokių
skandalingų gandų negirdėjau. Ne, aš tylėsiu. Visą laiką tylėjau ir dabar tylėsiu. Ta paslaptį aš nusinešiu į kapą. Mano nuomonė, mesjė Vaizai, jūs galėtumėt ginčyti tą testamentą. Ir tas ginčas būtų dėl daug didesnio turto, negu tada, kai testamentas buvo rašomas. Testamentas yra teisėtas. Man nekyla galvon mintis ginčyti pusseserės turto palikimą. Jūs doras žmogus. Aš pasirūpinsiu, kad jūs neliktumėt nuskriaustas. Na, mylė, čia tai bent siurprizas. Bet Nikė niekada apie tai neužsiminė. Vargšė mergaitė. Kad ji mus dabar pamatytų. O galbūt ji mato. Galbūt. O žinot ką? Mes visi esam aplink apvalų stalą. Padarykim spiritizmo seansą. Seansą? Iš tikrųjų? Iš tikrųjų, tai būtų nuostabu. Ne. Hastingsas puikus mediumas. Taip. Aš tiesą sakau. Aš jaučiu, kad sąlygos seansui palankios. Kaip jūs galvojat, Hastingsai? Taip. Puiku. Aš šitaip ir žinojau. Greičiau gesinam šviesas. Na, Hastingsai, pradėkit. Beveik pasiekė transą, to jau prasidės. Savo mirtinį numirė. Jis sugrįžta. Tai ji. Taip, čia aš. Dėkoju jums, Mrs. Croft, kad tiek gero padarėt mano tėvui. Bet bijau, kad dar nepasipelnysit iš mano testamento. Tėvas, mano dieve, Bertai, išvežk mane iš čia. Brangioji. Aš tik pajuokavau. Keistai juokaujate. Labas vakaras. Olera! Ką aš matau? Sena pažįstama. Pati Milė Merton. Tai ką, ir vėl naujos išdaigos, a? A gudresnės dokumentų klastotojos kaip Milė Merton turbūt niekur nesiras. Mes žinojom, kad paskutinį kartą sprukdami nuo policijos jie patyrė avariją, bet kas iš to? Net nugarkolio sulaužimas jos neatšaldė. Artistė, tikra menininkė. Ar testamentas klastotas? Nejaugi tu galvoji, kad aš parašiau tokį kvailą testamentą? Tau, Čarli, aš palikau Endhausą, o visą kitą Frederikai. Tai jūsų vyras? Taip, jis jau keletą dienų sukiojosi Penthouse. Kodėl jūs man apie tai nieko nesakėt? Man jau buvo gaila.
Bet jis jūsų nesigailėjo. Ir dabar juk norėjo nušauti jūs. Mesjė Puaro, ar negalėtume šią bylą panaikinti? Jūs to norit? Taip noriu. Na pagaliau, svarbiausias asmuo šioje byloje esu aš. Daugiau į mane niekas nebesikėsins. Jūsų teisybė. Daugiau jūs niekas nesikėsins. Jūs galvojate apie magiją. Na, jos nebeprikelsi. O šią bylą atskleisdami, mes tik labai daug blogo padarysim, Frederikai, ko ji tikrai nenusipelnė. Sakot, nenusipelnė. Na, koks klausimas? Aš jums seniai sakiau, kad jos vyras galvėjas. Dabar jis nebegyvas, tegu policija ieško, kas nušovė magiją. Paieškos. Tuo ir baigsis. Vadinasi, viską užgniaužti. Jūs tą siūlo, taip? Taip, mesjė Puaro. Aš jūsų labai prašau. O kokia jūsų visų nuomonė? Aš sutinku. Aš taip pat. Geriau nesugalvosi. Iš tikrųjų, užmirškim visą tai, kas čia atsitiko. Jums to tik tai ir te reikėtų. Brangioji, nebūkit man tokia negailestinga. Jūs, Elena? Aš patylėsiu. Tyla gera byla. O jūs, misteri Vaizai? Tokios istorijos užgniaužti negalima. Apie šią istoriją reikia pranešti atitinkamai įstaigai. Taip, jūs garbingas žmogus. Aš irgi prisidedu prie jūsų. Aš irgi stoju už teisybę. Mesjė Puaro. Mademoiselle, jūs pati mane įtraukėte į šią bylą. Aš jos ėmiausi jūsų pageidavimu, o dabar manęs neužčiaupsit. Madam, jūs nesikrimskit. Jūsų vyras nekaltas dėl žmogžudystės. Magė nužudė kitas žmogus. Štai. Tai mademoiselle Niken nušovė savo pusseserę Magę Baklį. Jūs iš proto įsikraustit. Kam aš ją būčiau nušovusi? Tam, kad paveldėtumėt pinigus, kuriuos jai testamentu paliko Michaelas Setonas. Melas! Taip. Mauzeris, kuriuo buvo nužudyta Magė. Tai jūsų tėvo Mauzeris, ar ne taip? Džipai, orderį areštui turite? Taip. Visi jūs iš proto įsikraustėt. Duok man savo laikroduką. Ačiū. Laikas užbaigti tą idiotišką komediją. Kurią jūs sumanėt ir pastatėt. Tik jums pagrindinio vaidmens nereikėjo skirti Herkuliui Puaro. Čia jūsų klaida, mademoiselle. Didžiulė klaida. Nikė Magdala Baklį. Karalienės vardu jūs įtariama žmogžudystė. Prašom. O jūs, misteri ir Mrs. Croft, taip pat keliausit į policiją. Prašau. Man irgi metas. Aš palydėsim į Vaizai. Norit, kad paaiškinčiau? Prisipažinsiu, buvau apgautas kaip paskutinis mulkis. Mažoji Nikė mane ilgai vedžiojo už nosies. O, madam, kai jūs sakėt, kad jūsų draugė maža gudrė apsišaukėlė, apgavikė, tai buvo šventa teisybė. Nikė visada meluodavo, todėl ir netikėjau jos įsigelbėjimais. O aš mažvaikis patikėjau. Ir visa tai buvo išgalvota. Visi nelaimingi atsitikimai buvo tik tai prasimanimas. Ir labai gudrus, kad būtų tikresnis įspūdis. Koks įspūdis? Kad mademoiselės gyvybė pavojuje. Bet aš jau užbėgu už akių. Geriau šią istoriją pasiekti nuo pradžių. Gyvena pasaulyje mergina, Nikė Baklį, jauna ir daili,
nelabai skrupulinga ir fanatiškai prisirišusi prie Andreuso. Nikė myli Andreusą, bet neturi pinigų, o namas užstatytas. Jai labai reikia pinigų, bet nežino iš kur gauti. Ir štai Lietuke jis susipažįsta su jaunoju Setonu ir sužavi jį. Jis žino, kad šis yra dėdės turto paveldėtojas, o tas turtas milijonai. Bet jo susižavėjimas yra paviršutiniškas. Jam šiaip patinka ir tiek. Jis vežasi ją paskraidyti ir katastrofa. Setonas susitinka magę ir įsimyli iš pirmo žvilgsnio. Nikė priblokšta. Ją nurungia pusseserė, kurios jį net nelaikė gražia. O Setonui magė netokia kaip visos. Vienintelė mergina pasaulyje. Jie slapta susižieduoja. Apie tai žino tik vienas žmogus – Nikė. Vargšė magė džiaugiasi turėdama bent vieną žmogų, su kuriuo galima apie viską pasišnekėti. Be abejo, ji jam parodo savo sužadėtinio laiškų ištraukas. Taip Nikė sužino apie testamentą. Ir tada netikėtai miršta seras Medžius Setonas, lagūno dėdė. O netrukus pasklinda gandas ir apie pačio Maiklo Setono dingimą. Merginos galvoje gimsta akiplėšiškas planas. Setonas nežino, kad tikrasis jos vardas yra Magdala. Jis ją pažįsta tik kaip Nikė. O jo testamentas parašytas nepaisant jokių formalumų. Paminėtas tik tai paveldėtojos vardas. Bet visuomenės akyse Nikė yra Setono draugė ir šis vardas siejamas tik su ją. Jeigu jį imtų tvirtinti, kad yra susižiedavusi, niekas to ir nesistebėtų. Tik reikia magę nustumti nuo kelio. Laikraštyje jį užtinka mano pavardė. Hastingsai, aš buvau teisus. Herkiulį Poirot pažįsta visi. Per savo įžūlumą jį padaro mane savo bendrininku. Kulka, neva peršuvusi skribelaitė, nukrinta prie mano kojų. Tai jį pati tą kulką iš krūmų įmeta į terasą ir padariusi nedidelį lanką, ateina pas mane į viešbutį. O aš užkimbu. Aš tikiu, kad jos tyko pavojai. Jos pusėje be galo vertingas liudininkas, aš. O čia lyg tyčia, aš prašau, kad pasikviestų savo draugę ir telegrafuoja magiai atvažiuoti vieną dieną anksčiau. Kaip jai lengva įvykdyti savo planą? Ji pasiema magiai rašytus Setono laiškus, atsirenka kelis tinkančius jos tikslui ir padeda kambaryje. Išgirdusi per radiją, kad Setonas žuvo, ji pradeda veikti. Palikusi mus gerėtis fejerverku, ji grįžta į namus. Nikė liepia magijai užsigaubti savo šalikų, po to išsėlina iš paskos, ją nušauna ir revolverį paslėpė slėptuvėje, kurios jos manimų niekas nežino. Tada užbėga laiptais į antrą aukštą ir laukia, kol pasigirs balsai. Kai lavonas atrastas, ji išeina į sceną. Kaip ji puikiai suvaidina, a? Genialiai. Spektaklis kaip reikia. O kaip vis dėlto su tais saldainiais, niekaip negaliu suprasti. Tai irgi to paties sumanimo dalis. Mat, ir po magės mirties kėsinamasi į Nikės gyvybę. Vadinasi, magė užmušta atsitiktinai. Kiek palaukus, jį jums skambina ir prašo atnešti dėžę šokoladinių saldainių. Į 3 saldainius jį įdeda kokaino, vieną suvalgo ir sunegaluoja. Tarp kitko ne taip smarkiai. Ji puikiai žino, kiek galima suvalgyti kokaino ir kokius jo veikimo požymius pabrėžti. O čia dar vizitinė kortelė. Mano vizitinė kortelė. Tai iš tikrųjų buvo mano vizitinė kortelė, kurią aš įdėjau prie gėlių. Viskas labai paprasta, bet atspėtas gudrus, a? Ne, aš matyt kvailas, bet kaip čia atsitiko su testamentu, niekad nesuprantu. Dar ne? To jau paaiškinsiu. Nors tai paprasta ir labai lengva istorija. Croftis slapstosi nuo policijos. Nikės laukia operacija. Ji dar testamento neparašiusi. Croftams gera proga. Jie įkalba ją parašyti testamentą ir išsiųsti paštu. Jeigu dabar kas nors atsitiktų, mademoiseliai, jeigu jinai mirtų, jie meistriškai padirbtų kitą, pagal kurį viskas atitektų Mrs. Croft.
Pretekstas – Australija ir Filipas Baklis, Nikės tėvas, kurį jie girdėjo kažkada buvus šioj šaly. Bet operacija pavyksta ir klastotė nebereikalinga. Ir staiga prasideda pasikėsinimai į Madmozelę. Croftams vėl sužiba viltis. Pagaliau aš paskelbiu, kad Nikė mirė, čia jau Croftai nebegali atsispirti pagundai ir bematant išsiunčia suklastotą testamentą misteriui Vaizui. O jokio pasikėsinimo nebuvo. Jokia mašina negedo, joks paveikslas nekrito, čia jos išmonė. Tai buvo vienas tikras įvykis. Nužudyta magė Baklį. O kas troško jos mirties? Ir staiga man atėjo į galvą. O koksgi jos pilnas vardas? Magė juk sutrumpintas. Ir tada aš supratau viską. Juk jinai taip pat Magdala. Vadinasi, yra 2 Magdalos Baklį. Mintimis perbėgau skaitytus Setono laiškus, o kodėl jų tiek nedaug? Jeigu mergina laiko visus meilės laiškus, tai laiko visus, iš tikrųjų. O kodėl jį pasiliko tos kelis? Kuo jie ypatingi? Aš prisiminiau ir tai, kad laiškose neminimas jos vardas. Pagaliau dar vienas dalykas, kurį aš seniai turėjau pastebėti, nes labai aiškus. Vasario 27 dieną Nikį padarė operaciją, o Setono laiškuose apie tai nei žodžio. Taigi galima buvo suprasti, kad šie laiškai skirti kitam žmogui. Ir dar vienas klausimas, į kurį aš pats radau atsakymą. Kodėl Madmozelė nusipirko juodą suknelę? Ogi tam, kad būtų apsirengusi kaip jos pusseserė. Štai tada aš ir sugalvojau vaidinimą ir įvyko taip, ko tikėjausi. Taip, nemalonus dalykas. Man turbūt dėrėtų paieškoti jai gynėjų. Manau, nereiks. Juk jūs ten slepiat savo prekę, moteriškame laikrodyje, kurį Frederika atidavė Nikiai. Apsimesdamas kvailučiu jūs manęs neapgausit. Man regis, prekiauti narkotikais labai pelninga jums ir jūsų dėdė iš Garli Stryto. Mesija Poirot. Ginkitės, jeigu patinka. Tik aš patarčiau jums dingti, jeigu nenorit patekti policijai akis. Vadinasi, kokainą jis slėpė moteriškame laikrodėlyje. Taip, taip. Todėl jai ir buvo taip lengva įsinešti į ligoninę. O kadangi visą sudėjo į saldainius, tai dabar paprašė madam laikrodžio, kuris dar pilnas. Tik šį kartą jį išgers pilną normą. Nejaukiai. Tai jai vienintelis būdas, vienintelė išeitis. Vis geriau negu Kartorius. Bet oficialiai aš nieko nežinau. Aš tik spėlioju, kas galėtų būti tam laikrodėlyje. Jūsų spėliojimai teisingi, mesjė. Tai žadat susituokti? Ir kuo skubiausiai? Suparo. Netokia aš nepataisoma kokainistė, kaip jūs manot. Bet aš manau laikų bėgant. Visiškai atsisakyti laikrodėlį. Madam, aš tikiu, kad jūs būsit laiminga. Jūs tiek daug prisikentėjot, o likot geros širdies. Aš jį rūpinsiuos. Nors man dabar sunkiai einasi, bet manau kaip nors išbristi. Ir net jeigu man nepasisektų, manau, kad Frederika nebijos su manim vargti. O, jau vėlu. Šiame baisiame name mes praleidom baisų vakarą. Elena sakė teisybė, čia blogi namai. Viso gero. Viso gero. Iki pasimatymų, mesjė Poirot.